žymios menininkės Magdalenos Abakanovič kūrinys pavadinimu Neatpažinto augimo erdvė. Menininkė visame pasaulyje garsi ir, kaip sakė garsus taip pat meno kritikas Michaelas Bransonas, tai yra menininkė, kuri iš Lenkijos, tačiau priklauso visam pasauliui. Šis kūrinys yra mėgstamas Europos parke visų ir mažų ir didelių, ir lankytojai yra praminę jį dinozauro kiaušinys. Tai iš tiesų tai yra keliasdešimt didžiulių formų, kurioms vieta yra parinkta taip pat ypatingai. Ta neatpažinta, ta lyg ir augimo jausmą lankytojas atranda, kai leisdamasis nuo kalvos žemyn tarp tų didžiulių formų. Menininkė kūrė šią vietą, kaip pati sakė, tokią lyg ypatingą vietą, kur žmogus galėtų ypatingai kažkaip pasijusti, pabūti su savim ir kažką atrasti. Tai nėra natūralūs akmenys. Iš tos formos yra sukurtos, jos yra dirbtinės, buvo sugalvota, kaip tai įgyvendinti. Ir viduje tuščia vidurės. Tačiau nepaisant to labai labai sunkios ir taip pat buvo iššūkis, kaip jas čia pagaminus, paskui sudėlioti į vietas, kur jau menininkė atrodė tinkamiausia. Taip pat labai gražu tai, kad gamta prisidėjo prie kūrinio ir visai neilgai trukus po kūrinio pastatymo nudažė į gražią žalią samanų spalvą.